Labas vakaras. Man čia labai malonu būti ir matyti taip gausiai susirinkusią publiką. Kai Aivaras mane pakvietė skaityti šiame kūrybos vakare, iš tiesų nežinau, ar jame galėsiu dalyvauti, nes kaip jau sutapo, kad tik vakar vėlai vakare grįžau iš Peterburgo, kur su dviem kolegomis, tai yra Donatu Petrošiumi ir Laurynu Katkumi, turėjome tris kūrybos vakarus. Ir labai keistas jausmas buvo skaityti publikai, kuri nesupranta daugelis nei žodžių lietuviškai. Tai dabar iš karto pasinėrus į visai kitą atmosferą, iš tikrųjų džiaugiuosi, skaitysiu jums kelis savo eilėraščius. Naktis be paukščių. Naktis tik ežeras, kuriame glamonėjęs dvi nuogos undinės, balto marmuro kūnai skriejęs naktis iš krantų. Sėdžiu ant tvarkingai paklotos lovos, tabaluoju nuleidusi kojas. Už lango girdžiu šlumštelint nuo šakos prinokusį rytą. Viena iš undinių pabaidyta dalingai pliaukšti grimuodega. Keli nakties lašai užtikšta ant kambario sienų. Sėdžiu ir matau, kaip ji neria vis giliau ir giliau į save. Tarsi norėtų užminuoti sapno užutakį. Švinta. Ankapis. Po nakties sodą dangus bedančių mūsų vidinės pusės spalvos. Tyloje girdėti nakties stuburo slankstelio traškėjimas. Raibuliuojanti gerdelė vis labiau čiaupiasi, įtraukdama peizažą į mus, mūsų peizažą į mus, įspjaudama mažas lobytės tavo sode, besibaigiančios vasaros kraują. Apokalipsė. Arba dantų pastos reklama turinti apokalipsės bruožų. Jiems buvo duota valdžia ketvirtadalyje žemės, kad žudytų kartų, badų, marų ir žemės žvėrių dantimis, iš apreiškimo Jonai. Sudraskyti žemės žvėrių dantimis, pakartoti žemės žvėrių dantimis, nustebti ir tepti sudie žemės žvėrių dantimis, paspausti šviesoforo mygtuką žemės žvėrių dantimis, susipažinti ir atpažinti žemės žvėrių dantimis, paklausti ir nelaukti atsakymo. Žemės žvėrių dantimis, tarsi keliautojas, nusimestų nuo pečių neišdirbtos sodos krepšį. Ir iš to krepšio tekėtų nakties okeanas. Tarsi šis turėtų. Žemės žvėrių dantis, žemės žvėrių dantimis. Čia buvo naujesnė dienraščiai, dabar bus pora iš knygos. Poledinė žuklė. Sėdė autobusų stotelėje. Pro šalį skubo praeiviai, važiuoja mašinos. Ore siūbuoja milžiniškas kabliukas. Ant jo pamauta viskas, kas buvo. Vieni po kitos kimba mašinos. Jų žiaunomis varva milžiniški kraujo lašai. Ir krinta ant aukso giraičių. Kur tūno juodžiausia naktis. Kur vėjui palietus medelį, girdėti tik muziką ir ne vieno keiksmažodžio, kad jos spurda žiopčioja, kaip šis rytas prarijęs tave. Kadangi po manęs buvo Vytautas Stankus ir jisai prašė paskaityti jo mėgstamą eilėraštį, tai dabar pagal užsakymą paskaitysime. Pakeliu į Samarkandą. Ar krantė išdrysęs lietus apejoja viršūpės ar ežero? Ar susimasto viršūrinio šito, kur vanduo nešnekus ir kyla aukštyn, pusė kibiro pilnaties?